Šią vietą užklupo vienas didžiausių metų tornadų. Ir tokia audra ne tik sugriauna namus. Ji išsiurbia viską, kas yra viduje ir nublokšia myliomis tolyn. Pinigus, seifus, papuošalus, net automobilius. Vietiniai jau viską išrinko, bet jie pražiopsojo geriausius radinius. O Dieve, geriausi daiktai nenukrito ant žolės. Jie nugrimsta tiesiai į netoliese esančių ežerų dugną. Ar tai tikra? Taigi mes tyrinėsime šiuos vandens telkinius, naudodami magnetinę žūklę ir kitus įrankius. Šiandien pamatysime, kas slepiasi po vandeniu po tornado. Bandysime ištraukti brangiausius daiktus, naudodami milžinišką magnetą. Taip pat didelius daiktus surasime naudodami povandeninį droną. O čia yra pirmasis mūsų ežeras tornado kelyje. Taigi, vyrai, pažiūrėkite, čia vandenyje radome ratą nuo brangaus automobilio. Manau, jį nunešė tornadas. Taigi, padarykime pirmąjį metimą tiesiai į tą ežerą. Kažką pagavau. Turime laimikį, tikrai. Keista, bet vis tiek jaučiu kažką ant savo magneto. Ir tai išlenda. Taip, jaučiu. Oho, vaikinai. Oho, čia didelis metalinis daiktas. Oho. O Dieve, ar tai automobilio variklio dangtis? Taip, pažiūrėk. Tai tikrai kažkokios mašinos dalis. Gal net sportinio automobilio, ar ne? Tiesiai prie kranto radome Lamborghini ratą, o tada radome šį automobilio variklio dangtį. Galbūt jis irgi iš Lamborghini. Tad meskime toliau, kad išsiaiškintume. Ką manote, vaikinai? Ar įmanoma, kad po vandeniu radome visą automobilį? Atrodo, kad jis buvo išardytas, jis buvo suskaldytas į dalis. Taigi galbūt galime rasti ir daugiau atsarginių dalių. Gerai, dabar mano magnetas atrodo tuščias. Bet dabar, taip, tikrai vėl kažką pagavau. Visus radinius radau maždaug toje pačioje vietoje. Galbūt ten rasime visą automobilį. Bet dabar ištraukime tą daiktą iš vandens ir pažiūrėkime, kas tai yra. Oho, tai dar vienas didelis metalinis daiktas ir jis taip pat padengtas dumbliais. Oho, vyrai, tai beprotiška. Ir jis taip pat raudonos spalvos, tokios pačios kaip automobilio variklio dangtis. Manau, visos šios automobilio dalys yra iš vieno automobilio, kurį tornadas sudraskė į gabalus. Ir dabar man kilo dar viena įdomi idėja. Mano idėja yra panaudoti povandeninį droną. Taip, tai yra labai sunkus ir labai galingas. Taigi, aš galiu jį panardinti po vandeniu ir mes galime nuplaukti į apytikslę vietą. Kažkur ten, ežero viduryje. Ir galbūt mes galėsime surasti visą automobilį po vandeniu, naudodami šią didelę povandeninę kamerą. Taigi pradėkime nuotykį ir leiskimės po vandeniu. Mūsų atviras su jumis. Matomumas yra gana prastas, bet vis tiek kažką matau. Eikime toliau tą kryptimį, kur mėčiau savo magnetą, kad pažiūrėtume, ar po vandeniu tikrai yra automobilis. Atrodo, kad kažką pamačiau. O Dieve, taip! Tai tas sportinis automobilis. Tai tas sportinis automobilis, kurio ieškojome. Pažiūrėkite, kaip stipriai jis apgadintas. O Dieve, iš tikrųjų, čia nėra durelių, nes tas dureles mes jau turime, taigi jos buvo nuimtos. Taip pat jis turi daug sulūžusių dalių, kaip ir variklio dangtis, kurį jau anksčiau radome. Tai beprotiška, vaikinai. Bet tiesiog įsivaizduokite, koks galingas buvo šis tornadas. Jis paėmė tą Lamborghini, sukosi ore, tada jis sudaužė ir įmetė tiesiai į tą ežerą. Taigi dabar padėkime droną į šalį ir tęskime žvejybą magnetu, nes manau, kad naudodami tą milžinišką magnetą galime ištraukti visą automobilį iš vandens. Taigi, pradėkime. Ką? Ką? Kas vyksta? O Dieve. Ohohoho, jis išprotėjęs. Bėgam, vyrai, bėgam! O Dieve, ne, atsiprašau, nenorėjau nieko blogo, atsiprašau! Dėžė tai buvo kažkieno privati teritorija, todėl nusprendėme tęsti žvejybą magnetų kitame ežere, esančiame tornado kelyje. Taigi atvykome čia, bet į šį ežerą atsinešiau savo trigubą magnetą, kad pažiūrėčiau, ką šis ežeras nuo mūsų slepia. Pažiūrėkime, galbūt tornadas išnešė daugiau daiktų. Gerai, ir dabar taip, jaučiu, kad kažką pagavau. Čia gali būti daug brangių daiktų. Taigi tuoj pamatysime, ką pirmą kartą čia rasime.
Tai atrodo kaip kažkokia dėžutė. Kas tai? Pažiūrėkime. Kas čia per daiktas? Tai kažkokia dėžutė. Tai yra kasetė. Iš tikrųjų, tokio tipo dėžutės būna pripildytos pinigų. Ši pinigų dėžutė buvo bankomato viduje ir ją į orą išmetė tornadas. Tad pažiūrėkime, kas yra viduje. Manau, ji kažkaip taip atsidaro. Yra pinigų. Viduje yra pinigų. Iš tikrųjų, ne per daug, bet apie 400. Tai puiku, vaikinai. Šiandien mes rasime daug dalykų po vandeniu ir vaikinai, jei žinote, kad šie daiktai priklauso jums, praneškite komentaruose ir aš jums juos grąžinsiu. Bet prieš tesdami išdžiovinkime pinigus. Pažiūrėkime, kas bus toliau. Gerai? Šį kartą jaučiasi gana sunkiai. Turime kažką didelio, bet tai juda. Taip, šitas sunkus, bet matau kažkas geltono kyla iš vandens. Palauk, ką? Kas čia per daiktas? O dieve, vyrai, tai McDonald's ženklas. Manau, jis anksčiau stovėjo ant kažkokios kavinės, bet dėl stipraus vėjo per audrą buvo nuverstas ir dabar mes jį radome po vandeniu. Jis šiek tiek pažeistas, bet iš tikrųjų McDonald's yra mano mėgstamiausias restoranas. O koks tavo? Parašyk komentaruose. Man jis labai patinka. Visi radiniai iš tikrųjų yra beprotiški, bet aš tik pradedu toje vietoje. Toliau mėtysiu galbūt šiek tiek daugiau į kairę. Taip, trigubas magnetas yra labai galingas. Galime paimti 3 kartus daugiau radinių, ar ne? Gerai. Oho, bet šį kartą jaučiu kažką labai sunkaus. Leiskite pažiūrėti, kas tai yra. Net burbuliukai kyla į paviršių. Gerai. Oho, kas tai? Tai rankinė. Oho, jis sunkus. Paimkime tą maišą. Tai labai brangus maišas. Tokias rankinės nešioja milijonieriai. Pažiūrėkite, kaina ekrane. Tai labai brangu. Taigi, jį čia taip pat atnešė tornadas. Vaikinai, noriu jums priminti, jei per tornadą kažką praradote ir žinote, kad tai jūsų daiktas, parašykite komentaruose ir aš jums grąžinsiu siuntinį. Ši labai brangi ir prabangi rankinė dėja buvo sugadinta. Bet pažiūrėkime, kas yra viduje. O dieve, ar matote tai? Ten pilna AirPods Pro ausinių. Jos tiesiog plaukėja toje rankinėje. O dieve, tai tikros originalios Apple AirPods ausinės. 1, 2, 3, 4 ir 5 veikiančios AirPods Pro ausinių poros. Bet čia dar daugiau daiktų, ne tik iPhone. O dieve, pažiūrėkime, ar čia tikrasis iPhone? Jis taip pat pažeistas ir purvinas, bet tai tikrasis iPhone viduje maišelio. Jei jums reikia vieno iš jų ir žinote, kad jis priklauso jums, praneškite komentaruose. O dieve, pinigų maišas! Šis daiktas iš tikrųjų yra daug didesnis nei tas, kurį radome anksčiau. Čia tik 400, o ten atrodo 10 000. Taip, bet vyrai, pažiūrėkite į tą daiktą. Tai kaip $100 000. Man labai patinka, kaip sekasi ši magnetinė žvejyba. Tad tęskime ir meskime į tą pusę. Galbūt galime pagauti dar brangesnių daiktų. Gal tornadas atnešė mums daugiau pinigų ir daugiau dalykų, kuriuos žinoma galėsiu grąžinti savo prenumeratoriams. Ir vaikinai, jei vis dar žiūrite ir norite daugiau magnetinės žvejybos turinio, užsiprenumeruokite dabar. Tai geriausia parama, kurią galite man suteikti. Ei, beje, aš kažką pagavau. Pažiūrėkite, štai. Tai yra rožinė dėžutė. Rožinė metalinė dėžutė. Mano magnetas nuslydo. Bet radinį jau turime. Jis jau krante. Palauk. 18+. Ar tai kažkas nelegalaus, ar kas? Man įdomu, kas viduje. Tai užsidėkime. Ir oho, ką? Kas per velnes? O dieve. Tai yra Playboy žurnalai. Jų čia daug. Žinai, kas tai yra? Tai yra pramoga vyrams. Taigi šis dėklas buvo naudojamas kažkam žaisti ir linksmintis. Matai? Čia daug keistų dalykų. Gerai, kad mūvi pirštinės. Vaikinai, tai keista. Čia parašyta vibratoriai.
Iš tikrųjų, aš nežinau, kaip visus juos naudoti, bet kas yra toje rankinėje? Oho, tai taip įdomu. Oho, o dieve. Ar tai skirta apsaugoti tavo pirštą? Ne visai. Iš tikrųjų, aš niekada nemačiau tų žurnalų turinio. Oho. Oho! Žinoma, galiu tai parodyti į YouTube. Bet vaikinai, jei tai jūsų, parašykite komentaruose. Aš jums tai gražinsiu. Man tikrai nereikia to suaugusiesiems skirto turinio. Nematyt priežasčių sustoti. Tad tęsiam ir metame toliau. Taip, iš tikrųjų, virvė man trenkė. O, palaukit, vaikinai. Šįkart kažkaip keista. Jaučiuosi, lyg būčiau gavęs kažką labai sunkaus. Pažiūrėk, kaip stipriai užveržta. Labai sunkus. Taip, kaip visas automobilis. Taip, galbūt mano magnetas užkabino visą automobilį. Ir jis vos juda. Matau, kažkas, o dieve, juda. Taip, matau ratą, ratus, kažką. Gal tai dar vienas dviratis, ar kažkas panašaus? Jis išlenda, jis ten yra. Jis beveik čia. Taip, mes jį turime. Tai visas motociklas. O dieve, jį čia atnešė tornadas. Tai beprotiška. Raktai yra viduje. Ir jei raktai yra viduje, mes galime jį užvesti ir važiuoti. Gerai, ištraukime tą daiktą iš vandens. Padėkime jį čia, saulėje. Tegul šiek tiek pradžiūsta. O tada aš pašalinsiu visą purvą, visus nešvarumus. Ir bandysime jį užvesti ir pažiūrėti, ar važiuos. Po 2 valandų. Mums reikia maždaug pusvalandžio, kad viskas visiškai išdžiūtų ir tada tęsime atkūrimo procesą. Po 2 valandų. Taigi, beveik visiškai išdžiūvo. Tikiuosi, kad viskas sujungta taip, kaip reikia. Bet vis tiek pažiūrėkime, ar dar įmanoma juo važiuoti. Taip, beveik visiškai išdžiūvo. Dabar mums reikia šiek tiek kuro. Įpilsiu čia truputį, tik šaltam užvedimui. Štai taip. O dabar tikriausiai atėjo tiesos akimirka. Taip, tikiuosi, kad turime raktus. Ir pabandykime užvesti ir pavažiuoti. Leiskite man šiek tiek pastumti jį toliau. Taip. Oho, veikia. Valio. Puiku, važiuokime. Jis juda. Oho, tai tikrai veikia. Tai beprotiška. Man tai labai patinka. Taip, tai geriausias mano kada nors rastas radinys. O dieve, vaikinai, tai taip beprotiška. Mes radome visą veikiantį motociklą ištrauktą iš vandens. Jis buvo ežere po Viesulo. Įsivaizduokite, koks stiprus buvo šis tornadas. Taigi šis motociklas skraidė ore, o paskui atsidūrė po vandeniu. O dabar aš jį sutaisiau ir mes važiuosime juo. Meskime toliau, galbūt čia dar ką nors rasime. Aš labai myliu tą vietą ir man labai patinka čia žvejoti su magnetu. Ten paslėpta tiek daug radinių. Vaikinai, jaučiu dar vieną radinį. Tikrai tai nėra taip sunku kaip motociklas, bet vis tiek šis tas. Mes tuo ištrauksime dar vieną įdomų daiktą. Aš jį matau. Ne, mano magnetas gali nuslysti. Atrodo kaip dar viena taupyklė ar kažkas panašaus. Tai tikrai dar vienas brangus ir įdomus daiktas, tiesa? Palauk, ką? Čia yra skylė? Palauk, kas tai yra? Mikrobangų krosnelė. Manau, ji buvo kažkieno namuose ir ten buvo naudojama, bet namą nušlavė tornadas. Ir dabar mes tą daiktą išjungėme, bet atvirai pasakius, tai nėra labai įdomus radinys. Tikiuosi, kad čia rasime ką nors geresnio. Bet vaikinai, čia yra daugiau ežerų. Tad eikime ir juos apžiūrėkime. Antrasis ežeras buvo turtingas gerais radiniais. Bet kodėl turėtume sustoti? Eikime prie kito ir surinkime daugiau magnetinės žūklės radinių po tornado. Ir tai jau trečias ežeras šiandien, bet šis kažkaip kelia šiurpą ir atrodo keistai.
Bet vis tiek, aš mesiu savo milžinišką magnetą tiesiai į jį, kad pažiūrėčiau, ką galime iš čia ištraukti. Ir taip, dabar jau kažką pagavau, pažiūrėkime, kas tai bus. Oho, čia daug dumblių. Ir kas tai yra? Jis atrodo dygliuotas, panašu į kažkokį ginklą. Pažiūrėk, koks jis aštrus. Ir matau ant jo raudonas kruvinas dėmes. O kas jei tas daiktas yra kažkoks žmogžudystės įrankis? Kažkas jį naudojo ir pametė per tornadą. O gal tai kažkokia kita ietis ar kažkas panašaus? Jei turite kokių nors idėjų, drąsiai rašykite komentaruose. Ir vaikinai, jei vis dar žiūrite, kodėl nepaspaudžiate patinka šiam vaizdo įrašui ir neužsiprenumeruojate mano kanalo? Taigi ši vieta yra keista ir bauginanti. Mūsų pirmasis radinys – keistas ir bauginantis. Taigi tęsime magnetinę žvejybą. Pabandykime šį kartą mesti šiek tiek dešiniau. Kodėlgi ne? Šis vandens telkinys labiau primena ne ežerą, o pelkę. Taip, visą magnetinę žūklės dieną darosi vis sunkiau ir sunkiau. Užstrigo. Jis nėra visiškai užstrigęs, bet aš kažką užkabinau. Dabar tuoj pat rasime didžiausią radinį. Taip. Ir oho, dar viena didelė metalinė dėžė. Gerai, pirmin, ateik čia. Jau beveik atidaryta. Ei, operatoriau, padėk man. Puikus darbas. Arčiau? Arti. Nustebinai mane. Turime. Čia yra kažkokių raidžių. Keista. Ieškok. Tai kaip raudonas kryžius. Pabandykime atidaryti ir pažiūrėti, kas ten. Oho. Tai labai šiurpu. Žinau, kad tai karinė dėžė. Ir čia yra kažkokių sprogmenų. Bet vyrai, atrodo, kad tai granata. Tai atrodo kaip raketa ar kažkas panašaus. Tai irgi raketa. Aš jų nelieščiau, vyrai. Ji tarsi atidaryta. Viduje nieko nėra. Atrodo, kad saugu. Ji tuščia. Bet ši tikrai užtaisyta ir tai labai sena granata. Tačiau tokie radiniai yra labai pavojingi. Manau, turėčiau paskambinti policijai, bet padarykime tai šiek tiek vėliau. Pamėginkime dar kartą pamėtyti magnetą. Mes jau metėme į vidurį ir į dešinę. O kaip dėl metimo į kairę? Taip, kodėlgi ne? Mano virvė įtempta, vadinasi, vėl kažką turime. Ji pajudėjo. Ir ji vis dar ant mano magneto. Aš jaučiu tai, iš vandens kyla burbuliukai, tai reiškia, kad laikome kažką didelio ir keisto. Sakau, kad tai keista, nes pojūčiai mano rankose labai keisti. Kas tai? Kažkas kyla iš vandens? Kas? Kas tai? Atrodo kaip drabužis. Ar tai kaukolė? Dieve mano, tai kaukolė. Tai kūnas. Ar jis tikras? Dieve mano. Ne, turime dabar kviesti policiją. Toje vietoje radome tiek daug keistų dalykų, todėl turime kviesti policiją. Skubėjos pagalbos tarnyba, kuo galime padėti? Taip, labas. Mano vardas Slavas ir aš užsiemu magnetinę žūklę. Po tornados radau sprogmenų ir kūną. Likite vietoje, siunčiame komandą. Taip, prašau, atvykite. Taip, paimkite visus šiuos daiktus. Dieve mano, tai buvo labai nesaugu. Tai buvo labai įdomus nuotykiai, bet taip pat ir labai pavojingi. Taigi, žvejyba su magnetu po tornadų yra beprotiška. Tai beprotiška, vaikinai. Jei jums tai patiko, drąsiai paspauskite patinka šiam vaizdo įrašui ir užsiprenumeruokite mano kanalą. Man patinka jums kurti daugiau neįprasto turinio, pavyzdžiui, žvejoti magnetu. Taigi, jei norite daugiau, užsiprenumeruokite, kad gautumėte daugiau. Mano vardas yra Slavas ir aš palauksiu policijos. Bet dieve mano, šitas vaikinas. Tikiuosi, kad tai neužkeiks.